Šis savaitgalis Lemonte skirtas JAV lietuvių bendruomenės 70-mečiui. Kaip jūs žinot, vyksta daugelis renginių ir dabar vyksta viršuje posėdžiai, vakare bus banketas, vakar vyko taip pat smagus pavakarojimas, bet taip pat šiandien yra rugsėjo 11, 20 metų nuo tų brutalių atakų New York'e. Ir kadangi mes visi gyvename Amerikoje, visi turbūt savo širdimi irgi jaučiame siaubą, kuris gali ištikti ir duok Dieve, kad jis niekada neištiks nei vieno žmogaus pasaulyje, nei New York'e, nei Lietuvoje, nei bet kur kitur. Ta proga, aš jūs noriu visus pakviesti, susikaupti ir įvertinti šios dienos, taikios dienos svarbą. Oh, beautiful for spacious skies, for amber waves of gray, for purple mounted majesties of all the fated prey. America, America, may God JAV lietuvių bendruomenės administratoriai, kurios mintis ir buvo tokį dalyką, kaip pasakyti, pabandyti padaryti tą idėjų mūgę, tai jį čia visus mus daugiau jis sukvietė ir manęs tik prašė, kad aš patalkininkaučiau. Tai mes, aišku, talkininkaujam, jūs esate Lietuvių dailės muziejuje, galerijoje Siela, kad, nekukliai drįstų vadinti menininkų meka išeivijoje. Aš esu dėkinga maestro kompozitoriui Ričardui Sokui, kuris šiandien man tarptininkaus visokiais įmanomais būdais. Gerai, ir mums visiems lengvins atmosferą, jeigu tai pasunkėtų. Prieš pradedant, dar norėčiau trumpą žodį suteikti Loretai Timukienei. Loreta, tai buvo tavo mintis ir tu norėjai, kad toks dalykas prasidėtų. Labą dieną, labai ačiū visiems atėjusiems ir turiu prisipažinti, kad tą tokį širšalą aš čia užvedžiau. Turbūt mūsų visų galvose kirba įvairiausių minčių ir idėjų, milijonai. Ir tas mintis mes kartais pasakom garsiai, kartais užmiegam ir atsikeliam su tą pačia mintim. Ir kartais tos idėjos pakimba, labai originalios, labai geros ir dėja jos kažkur išskrenda. Tai žinodama, kad mes lietuviai esame tokie išradingi, tokie visur norintys truputėlį būti originalūs, pagalvojau, kad kodėlgi to viso širšalo, tų visų bitučių iš mūsų galvų nepakvietus čia, labai gera proga yra daug suskridusių iš visų valstijų lietuvių, kurie yra bendruomenės sesijoje, svečių turim iš Lietuvos netgi. Ir pabandytas bitutes sugaudyt ir iš jų galbūt padėt sunešt medų. Tai ko mes ėmėmės? Tiesiog padaryt mugę, tai yra mugė perku parduodu. Tai pakviest pardavėjus ir pakviesti pirklius, kurie nupirktų tas idėjas.
Tai aš labai tikiu, kad tos idėjos, kurias atsinešėt, ir jų mes turim originalių, jūs išgirsit, kad jos nepakips ore, o jas sugaudysim. Džiaugiuosi ir galiu pasakyti, kad mes jau turim pirklių ir tikiuosi čia atsiras pirklių, galbūt tiesiog ne dabar ir ne čia mokančių pinigus, bet kaip investicija į tą idėją, į tą mintį. Ir galbūt suėjus ir pasikalbėjus gims dar vieną idėją. Taigi, aš labai tikiuosi ir linkiu, kad šitas toks širšalas būtų su medumi, o ateity aš galvoju, kad jeigu mes sėkmingai parduosim, tai gal po metų padarysim jau tokią mūgę didelę, kad nedirbsim čia po šituo stogu sielos. Taigi, geros mūgės ir gero pardavimo ir pirkimo. Eleonora Roosevelt yra pasakusi, kad puikūs protai diskutuoja apie idėjas. Vidutiniai protai diskutuoja apie įvykius. Ir maži protai diskutuoja apie žmonės. Būkime dideli protai, brandus, puikus protai, kurie diskutuoja apie idėjas. Nes be idėjos nėra nieko. O kad idėja įvyktų, jos vertė, idėjos vertė yra viename, jos įgyvendinime. Todėl šiandien šias tris lietuviškas kėdutės, jos ne visai lietuviškos, bet dabar jau su lietuvėjo, kaip dažnai atsitinka mum, atsiradusiam už Atlanto ir beieškantiems savo tapatybės, kasgi mes esam ir po kurio nors laiko, ar per vaikus, ar per savo tikėjimą, ar per bendruomenę, mes imam ir pradedam pasigesti lietuvybės ir ieškome patogios, komfortiškos būsenos su savo kultūra, su savo prigimtimi, ar ne, kaip šaknų. Todėl mes nusprendėme sieloj padaryti tokias prisėdimo kėdėdės spalvotas. Visiems, kaip Loreta jau ir minėjo, tom visom bitutėm, jeigu mes norime surinkti šitą medutį idėjų, tą gerąjį, kuris iš tikrųjų įvyktų ir taptų darbais, aš siūlau būti aktyviais, klausti, sakyti, mąstyti ir visada galvoti taip. Galbūt jūs negalite tos pasiūlytos idėjos, sakykime, remti finansiškai, ne? Kur visi iš karto galvoja apie finansus. Bet jūs galbūt galite savanoriauti. Jūs galbūt žinot kažką, kas stato, siuva, piešia, klijuoja, kažką daro tokio, kur jūs galite savo praktiką, savo patirtį panaudoti tos idėjos įgyvendinimui. Mes visi turime savo daug visokių savybių ir patirties įvairiose srityse, ką yra puikiausias būdas išnaudoti lietuvybei. Ta kartu kartomis darė turbūt ir advokatai, ir daktarai, ir vairuotojai, ir namų darbininkės, nes jos puikiausiai sugebėdavo savo amerikietišką patirtį darbą perkelti į naudą lietuvybei. Idėjos visada, kaip ir mūsų plakate, asocijuojasi su šviesa arba užsidegimu staigiu. Tai mes turime 8 idėjas ir turbūt pradėsime nuo pirmos rytiniai pakrantėj laukiančio Rimvydo Baltaduonio, kuris pateikė puikiai idėją, bet negalėjo atvykti. Ir aš žinau, kad jis sėdi dar ir laukia, kada kaip galės eiti toliau studentam dėstyti. Tai mes sutarėm, kad mes pabandysime jį pajungti per Zoom ir išklausyti jo mintį ir galbūt čiut-čiut pasiklausinėti, kad užvestų mus visus ant kelio, apie ką jis svajoja. Pirmiausia, tai noriu pasveikinti lietuvių bendruomenę Jungtinėse Amerikos valstijose su 70 metų. Tai labai garbingas jubiliejus, bet aš tai nežiūriu į tai kaip į pensiją, bet labiau kaip į trumpyną įsakantį amžių ir tikiuosi, kad ir ši mugė prisidės prie mūsų lietuvių gyvenančių Jungtinėse valstijose tolesnio augimo, tolesnės brandos. Ir šį kartą norėčiau pasidalinti su jumis idėją apie informavimą ir bendravimą kartu apie pilietybę. Jungtinės Amerikos valstybės turi labai daug lietuvių.
Ir čia turim labai daug lietuvių, kurie turi ir dvi pilietybės, Jungtinių Amerikos valstijų ir Lietuvos, nes jie ar jų tėvai ir seneliai yra išvykę dar prieš 90 metus. Bet jau dabar turime daug mūsų tautiečių, kurie tos pilietybės ar vienos ar kitos negali turėti, abiejų negali turėti, dėl konstitucinio teismo išaiškinimų ir dėja dėl nepavykusio pilietybės referendumo, kuris buvo 2019 metais. Bet tą neteisybę, tą tam tikrą diskriminaciją mums reikia išteisinti, nes kai mūsų tautiečiai negali turėti tokio pagrindinio ryšio su Lietuvos valstybe kaip pilietybė. Valstybės, kurios norėjom nepriklausomybės atgavimo, dirbom prie to, nesvarbu ar būdami už Atlanto ar Lietuvoje. Ir tam reikia įdėti nemažai pastangų. Būdamas Seimo Lietuvių bendruomenės komisijos pirmininku, su kolegomis dirbom labai stipriai, kad būtų išnaudotas pilietybės įstatymo variantas, kai skiri atvejai yra leidžiami. Ir mums pavyko vaikams gimusiems Lietuvoje leisti dvigubą pilietybę turėti. Prieš tai buvo tik tai vaikams išvykusiems jau su tėvais ir gavusiems kitos šalies pilietybę užsienyje. Bet žinoma, yra labai daug ir tų pačių tėvų, kurie dvigubos pilietybės negali. Dabar 2024 metais yra planuojamas kitas referendumas ir dabartinė vyriausybė Lietuvoje yra įsirašiusi tą į savo programą. Ta deklaruoja ir koalicija, apie tai kalba ir Lietuvos Respublikos prezidentas. Kad tas referendumas vėl netaptų nuoskaudą, nes pirmas buvo nuoskaudą ir aš puikiai tą jaučiu, jaučiu tą ir Čikagoje, matėme tą ir per praėjusius Seimo rinkimus, kuomet aktyvumas Seimo rinkimuose krito palyginus su prezidento rinkimais ir referendume dalyvavusiais. Tai mums reikia statyti tą užsidegimą ir reikia susiburti ir susitelkti, kad sekančiam referendume mes ateitume žymiai gausiau. Aš ką tik pasižiūrėjau vyriausios rinkimų komisijos duomenis, kiek Čikagoje balsavo per praėjusius Seimo rinkimus. Vos 1200. Tikrai mūsų tiek nėra Čikagoje. Yra žymiai daugiau. Ir žymiai daugiau su pasais, kurie leidžia jums dalyvauti ir rinkti savo atstovą Seime, rinkti prezidentą ir pasisakyti svarbiais Lietuvai klausimais. Dabar žiūrėkit, mums pilietybės referendumas buvo tikra sėkmė tuo aspektu, kad atėję gausiai per visą pasaulį, mes taip sudalyvavom, kad valstybė negalėjo nieko kito daryti, kaip nubrėžti naują apygardą, pasaulio Lietuvių apygardą, kur rinkom savo diasporos atstovą į Seimą. Ir išrinkom Aušrinę Armonaitę, kita Seimo narė patekusi antrą turą, Asanavičiūtė irgi yra Seime, nes pateko per daugiamandatį sąrašą. Ir mes dabar matom, ką tai reiškia, kai tie kandidatai, kurie dalyvauja Seimo rinkimuose, bendrauja, kampeinina diasporoje. Ką tai duoda? Nes iš to matome, kad prie ekonomikos ministerijos yra apskritas stalas ekonominiai diplomatijai. Asanavičiūtė būrė ir telkė visuomeninius patarėjus įvairiom ministerijoms siūlo. Siūlome švietimo lituanistinio įstatymo pakeitimai. Tas pats pilietybės įstatymas buvo siūlytas keisti. Iniciatyvos atsiranda. Tai kai mes sudalyvaujame aktyviai, pokyčiai vyksta. Pilietybė.lt portalas buvo įkurtas viešųjų ryšių grupės, mūsų metas dabar, iniciatyvoje, su mintim, kad mes nepaleisim to tarp rinkimų, kad mes toliau kalbėsim, kad mes kalbinsim ir tuos Seimo narius, kuriuos išrenkam, ir prezidentą, ir vyriausybę, ir ministrus, ir kad būsim informuoti. Ir tas yra labai svarbu, nes kai mūsų valdžia jaučia, kad mums rūpi, kad mes juos sekam, tuomet jie labai kitaip žiūri į mums. Ir aš tą galiu pasakyti jums iš savo praktikos, dirbant ir Seimo komisijos pirmininku,
kai yra matomas jūsų įsitraukimas, pokyčiai vyksta žymiai greičiau. Tad aš norėčiau jūs pakviesti skaityti pilietybės.lt svetainės skelbiamus straipsnius. Ir sek mūsų socialiniuose tinkluose. Šiuo metu pilietybė yra į Facebook'e, LinkedIn'e ir YouTube'e. Sekdami mūsų socialiniuose tinkluose, dalindamiesi įrašais. Komentuodami po mūsų herojų pokalbiais ir straipsniais ir citatom, mes ir patys suprasim, kur yra esmė, kodėl mes nedalyvaujam, pavyzdžiui, rinkimuose. Ko mes nesuprantam, nes buvo nemažai dezinformacijos, kas tas referendumas yra, už ką čia balsuojam. Tai mes turim turėti kanalą, kuris yra patikimas, kur kviečiame ekspertus, kur ir Lietuvos valdžios atstovai ateina ir išaiškina mums, ko jie siekia ir ką jie mato, kad mes galėtume jiems užduoti klausimus. Tai jungiamės į pilietybę ir šitą iniciatyvą komunikuoti, bendrauti. Tai yra ilgas kelias, o aš, kaip JAV gyvenantis lietuvis, turiu ypatingą misiją, kad mes, JAV gyvenantis lietuviai, balsuotume jau ne 6000 ar 8000, kaip per praėjusį referendumą, bet 20. Mes turim patrigūti. Ir turim nugalėti visas baimės, turim nugalėti apatiją, kad mes nesigailėtumėm atsikėlę pirmadienį ryte po referendumo, nes pritrūkom 10000 balsų referendume, kad ten būtų įteisinta visiems tautiečiams pasaulyje turėti galimybę Lietuvos pilietybę, nepaisant, ar jie turi kitos šalies pilietybę. Rimvydai, ko tau reikėtų dabar labiausiai, kad tavo idėja pavyktų? Ta prasme, jinai jau pavykusi, jau yra, jau, kaip sakyt, jau yra procese viskas. Bet kas dabar tau svarbiausia, kad tavo idėja tęstųsi ir būtų sėkminga? Kaip jau ir minėjau, šie klausimai, ypatingai pilietybės klausimas, sprendžiasi tuomet, kai yra daug žmonių įsitraukusių į diskusiją, pokalbius ir yra informuoti. Tai kuo jūs daugiau galėtumėt padėti mums šią platformą ir paskiras išreklamuoti, prisijungti, sekdami, komentuodami, tai būtų labai didelė pagalba. Žinoma, kaip jau Astra minėjai, pinigai niekada mums nepakenks, nes mes galėdami leisti mokamą reklamą, pristatydami paskirą, galėtume pritraukti žymiai greičiau, žymiai efektyviau ir tuos sekėjus žmonės, kuriems tas klausimas rūpi. Neturėtume pinigų, mes viską tą darome organiškai. Tai užtrunka lėčiau ir kaip matėme per referendumą ir per rinkimus, tą darome organiškai, tiesiog praleidžiame labai daug šansų. Turėtume finansinę paramą, galėtume tą daryti greičiau, bet ir jūsų organiškas įsitraukimas galėtų būti labai didelė parama. JAV paprastai yra apie 10% rinkėjų pasaulio apygardoje, kurie balsuoja užsienyje, bet aš jau dabar jums galiu pasakyti, kad JAV yra antra šalis pagal sekimą mūsų portalo ir paskirų. Tai tuo labai džiaugiuosi, kad JAV lietuviai jau žino apie šį portalą ir visą, tad dalyvauja, bet to nepakanka. Mums reikia mažiausia kelių tūkstančių iš JAV, kad būtume įsitraukę ir įsijungę. Jeigu tau reikėtų vienu žodžiu dabar paspekuliuoti apie ateitį, kadangi nepavyko referendumas, tai kaip tu manai, jeigu dar kartą toks referendumas būtų, ar išeivijos lietuviai gautų pilietybę, turėtų teisę išlaikyti pilietybę, ar ne? Priklauso nuo mūsų. Trys žodžiai, trys geltona, žuklė, raudona. Viskas priklauso nuo mūsų. Neteisim, neturėsim. Ateisim, sukelsim bangą, turėsim. Gerai, ačiū. Taip pat noriu, žiūrovai, ar kas nors turi kokių nors replikų, ar komentarų, ar klausimų? Tik tai, kad tai turėtų pavykti, bet tik visi turi būti labai vieningi. Aha, ar girdėjote, Rimvydai? Tai turėtų pavykti, bet visi turėtų būti labai vieningi. Nespėjau mikrofoną prinešti, atsiprašau. Bet dar kas nors? Turėtume pirmiausia išspręsti tą problemą, kuri yra Lietuvoje, kad svetimtaučiai iš rytų
privažiavę negalėtų balsuoti ir derinti valstybės. Tai ta yra pagrindinis dalykas, kodėl pilietybė yra neduodama visiems, nes jie bijo, kad sakys, o diskriminuoja žmoniją, kadangi iš Rusijos ar ką privažiavę negauna balsuoti, o lietuviai išvažiavę kitur gali turėti pilietybę. Tai tą reikia pirmai išspręsti, tada aš manau, kad kas pasikeistų. Tas klausimas yra labai aktualus, bet ir 19 metais, ir dabar planuojamas 24 metais referendumas, jis apie prigimtinės pilietybės išsaugojimą, būtent apie lietuvius, gimusius ir turinčius pilietybę per gimimą, apie jų galimybę saugoti pilietybę, kai jie kito šalies pilietybę. Tai neliestų kitų tautų atstovų, kurie turi kitos šalies pilietybę, atvykę į Lietuvą, gauna Lietuvos pilietybę ir taip išlaiko. Tai jų neliestų, jie toliau turėtų atsisakyti kitos šalies pilietybės įgyję Lietuvos, jeigu jie norėtų naturalizuotis. Taip, aš suprantu, kad čia dar daug dalykų, kurie turbūt ne visai priklauso nuo mūsų, bet turbūt dar yra politinės galios Lietuvoje ir mes galime tik tai leisti, kad mūsų balsas būtų girdimas ir būti aktyvus ir išsakyti savo nuomonę. Rimvydai, man atrodo, mes tave sutrukdėm nuo paskaitų, ar kur tu ten esi, bet labai dėkojam tau, kad vis dėlto pavyko prisijungti ir tu puikiai pristatėjai idėją. O gerą žinią mes jau tau turime. Aš nežinau, kas iš žiūrovų ką perka, bet gerą žinią tau turi Loreta Timukienė. Vienas iš galimų pirklių susižavėjo jūsų idėją ir jie nori investuoti $1000 į šitą projektą. Tai yra... Vadinasi, verta buvo. Tai yra Debridge grupė ir jie tik tai norės žinot, kam pervesti pinigus ir vėliau norės susisiekti, pasikalbėti apie detales ir galbūt toliau investicija bus didesnė. Taigi, sveikinu. Ir aš labai tikiuosi, kad šitas projektas toliau gyvuos, mes visi turim prie jo prisidėti, ne tik pinigais bandydami balsuoti. Taigi linkiu po geriausios sėkmės. Ačiū. Ačiū tau, ačiū tau. Gerai, Rimvydai, bėk į paskaitas ir geros tau plotės visame kame. Sveikinu, turi gerą žinią ir man taip pirklys atsirado, visada yra. Gerai, ačiū labai. Čia buvo rimta vietinė idėja, kuri iš tikrųjų visiems svarbi. Bet dabar norėčiau pakviesti atstovę, kitos lyg ir nematau, Diana Aleknaitė, kuri yra Lietuvių centro ofiso darbuotoja ir iš tikrųjų visokių renginių ir veiklos organizuotoja, kuri irgi atnešė Lietuvių centro vardų idėją. Taip kad pakvieskime Dianą Aleknaitę. Tačiau tame viskame, ką darau, visada įdedu visą širdį. Jau 5 metai dirbu centre, čia kur mes visi renkame ir esame, ir turėjau pakankamai laiko įjausti, išjausti iš vidaus, iš visų kampų, kaip mes gyvuojame, kaip mes veikiam. Centras kitais metais švęs 35 metų. Reiškia, mes esame lietuvybės namai jau tiek metų, bendruomenė, aišku, švenčia 70 metų, kaip organizuota lietuvybės sklaidos organizacija, vienijanti mus visus. Ir dažnai, ką aš matau labiausiai iš savo perspektyvos, kad bendruomenė iš tikrųjų yra, ją žiūrima kaip į organizaciją, kaip į kažkokį tai va tokį biurokratinį vienetą. Aš tą matau visiškai kitaip. Bendruomenė yra mes. Kiekvienas lietuvis, kuris turi tautinį paveldą bendrą visų mūsų kartu. Ir turbūt labiausiai man tas aktualu pasidarė, kada gimė mano vaikai. Kad aš suvokiau svarbą perduoti
tą, ką turime mes kiekvienas savy, jiems, nes jie gimė šitam amerikietiškam pasaulyje. Ir tam, kad tai išlaikyti, jie turi būti skatinami, jie turi būti ruošiami ir jie turi išugdyti savy tą meilę lietuvybei, savo tautiškumą. Tai ta idėja, kurią šiandien noriu pristatyti, jinai nėra nauja. Jinai buvo sukurta, įkurta ir išdaiginta Teosaulaičio. Aš pati dėja neturėjau progos dalyvauti, tačiau jau kelinti metai centre bandom tą augalėlį atgaivinti ir kalbam apie tai, norime sugrąžinti bendruomenės dieną. Vieną dieną norim pradėti nuo vienos bendros visų mūsų dienos. Kad visi ateitų su entuziazmu, visi vieni kitus sutiktų, kad vieni kitų veikla pasidalintų. Vėlgi, kaip mama, susiduriu su tuo kiekvienais metais, kur tuos vaikus užrašyti, kad jie kuo daugiau tos veiklos lietuviškos turėtų. Ir gaudai, vieną organizaciją daro vieną, kitą organizaciją daro kitą. Taip būtų patogu būti vienoje vietoje, kur ateini ir perėni per visas organizacijas, su visais pakalbi, pažiūri, ką jie turi pasiūlyti, kuo jie užima. Tiek vaikam, tiek suaugusiam yra šitiek veiklos, chorai, sportai, menai, kur tik pasisuksi, savanorystės galimybės. Tai mūsų mintis būtų tokia, grįžti į tą bendruomenės dieną, pradėti iškilmingomis bendruomeninėmis mišėmis, tai būtų mūsų bendras projektas su Matulaičio misija. Tiesiog pabūti visiems kartu, pasidžiaugti, pasidalinti, pažiūrėti, kiek mūsų daug. Ir turbūt ir Rimvido idėjai, tai būtų puiki vieta dalintis, tiesiog bendrauti visiems kartu. Ir kaip sakau, labai personaliai žiūriu užrašyti vaikus visur, kur tik galiu užrašyti, kad jie čia dalyvautų. Tai va, tai tikrai nieko naujo, bet aš manau, kad verta dėmesio ir verta sugrįžti ten. Tai norėtųsi visų kitų organizacijų palaikymo, įsitraukimo, žodžio dalinimuose ir susivienimo tam laikui. Aš manau, kalbame apie rūpučio pabaigą, kada grįžtame į mokyklą ir kada visi užsirašymai į visas veiklas aktyves vėl prasideda. Tai tiesiog kviečiu visus prisijungti. Tai Diana, puikia mintis, nes buvo dalis tuščių metų tie, kurie dalyvaudavom bendruomenės dienose, mes trupučiuką pasigedom, paskui jau užsimiršom, čia buvo eilė metų, ar ne? Bent 6-7? Aš manyčiau, kad taip, nes man jau aš atėjus jau šito nebėmačiau, tiesiog visą laiką jaučiau tą poreikį. Tai puiku, atgaivinkime. Jeigu tau reikėtų kažko pasidžiaugti labiausiai, ką tu patiri dabar centre, ypatingai pastaruosius, porą metų, kurie nebuvo lengvi, kuo tu galėtum pasidžiaugti labiausiai vis dėlto? Kalbant apie pastaruosius kelis metus, kada mes visi buvom suvaržyti, turbūt džiaugiuosi tuo, kad mes turėjome laiko susisėdėti mintyse, savo tiksluose, ir pasiruošti, susikaupti tam, kas gali ateiti. Ir dabar jau nuo vakaro atrodo, kad čia tiesiog viskas verta ir to taip pasiilgom ir norim, kad tos veiklos būtų kuo daugiau. Tikrai, aš manau, kad tai buvo toks brandos ir susikaupimo laikas. Tai tau reikia žmonių, ar ne? Susitelkimo ir žmonių pagrindė. Iš esmės, turbūt, šitas renginys reikalauja truputėlį finansų, nes norisi, kad bendruomenės diena būtų nemokama visiems. Ir vis tiek, visą dieną praleidžiant gamtoje, bendraujant, turbūt ir kėdėms sustatyti mišoms reikalingos lėšos, ir įgarsinimo sistemai reikalingos lėšos, ir turbūt tom pačiom vaišėm, galbūt ne pinigais, tiesiog galima kažką bendro sukurti tokio, sakykime, didžiulį šeimos pikniką. Mhm. Tai, ar galėtų kiekviena galbūt organizacija ateiti su savo išteliu? Aš taip jaučiu, kad taip ir buvo. Visi kažkuo, kas kuo galėjo tas to dalinosi. Turbūt man svarbiausiai būtų gauti ryšius su kiekvieną organizaciją, veikiančią Čikagoje ar net ir Amerikoje, kurie turi ką pristatyti ir turi kuo prijungti žmonės savo veikloje. Tai tiesiog susirišti su visais ir išgvildenti tą tokį
bendrą tokį katilą. Žinau, kad bendruomenės visas organizacijas yra bandyta sujungti jau ne vieną kartą visokiais tikslais. Mhm. Bet turbūt reikėtų to tokio visų entuziazmo ir visų idėjų, kur mes tos lietuvius galim trauktis. O ne, tai neliečia vien tik centro organizacijų. Tai liečia ir jaunimo centrą, tai liečia ir visas lietuviškas mokyklėlės, darželius, kaip sakiau, meno šokių studijas, absoliučiai visus. Mums reikia visus sujungti į vieną ir padaryti pagal vieną didžiulę šventę. Ačiū, Diana, ir mes galim pasidžiaugti, kad mes su pasaulio lietuvių centru draugaujam ir daug bendrų dalykų darom, bet kaip Diana sakė, kartais mes įsivaizduojam, kad čia yra pasaulio lietuvių centras, čia yra JAF lietuvių bendruomenė, kažkokios organizacijos, kažkokios tarybos, valdybos ir kai kuriuos baugina tie dalykai ir žmonės tiesiog neina todėl, kad galvoja, o aš ten nesavas, ten kažką veikia, toks vos neuždaras ratas. Tai iš tikrųjų mes, vat, būtent ir ta idėja surengti idėjų mugę ir yra tam, kad ateitų ne į tarybą, valdybą, ateitų tiesiog pabūt kartu ir iš to būtų kažkas tokio. Tai man atrodo, vakar diena, kada iš tikrųjų mes ir vieną kartu buvom, bendravom, čia visas centras buvo pilnas. Aš žinau, kad jūs turėjo daug vargo ir sakė, o dangau, kiek čia visko ir laukia, ir viduje, ir šiandien vyksta, ir rytoj vyksta. Vakare po geltoną spalvą mes susibūrėm ir šokom, dainavom ir buvom kartu visi. Tai man atrodo, to ir reikia. To ir reikia ir iš tiesų aš pamiršau pasakyti, kad šita idėjų mugė yra JAF lietuvių bendruomenės renginys. Formaliai, bet tikrai kartu su Asta ir su visais mes darom kartu ir su pasaulio lietuvių centru. Tai aš pažadu, jeigu aš būsiu bendruomeniai, galėsimui nebūti bendruomeniai. Toj tokioj oficialesniai, kad aha, mes tikrai prisidėsim, prisijungsim ir savanoriais ir, sakykim, kaip organizacija, kuri turi 50 bendruomenių per visą Ameriką. Ir aš galvoju, kad tikrai prišauksiu ne tik iš Čikagos, bet ir iš kitur. Ir pažadu, piniginę prasme, aš pati neturiu pinigų. O, lietuvių bendruomenė, ką pati ją nusidėjo, ar tai teisingai? Tam tikra prasme, aš pasidėjau pati. Aišku, vėlgi bus valdybos, tarybos ten svarstymai, bet aš manau, kad tą darysim kartu. Ir tas turi būti. Aš tikiu, kad bus. Labą dieną, Antanas Rašymas, jaunimo centro tarybos pirmininkas. Jaunimo centras mielai prisidės, tik turiu vieną, kaip sakant, prašymą. Nebijokim dalyvauti jaunimo centre renginiuose. Nedaryti viską pasaulio lietuvių centre. Nepamirškim, kad yra ir jaunimo centras Čikagoje. Be mūsų visų tas centras pradings. Mums reikalinga visų pagalba ir prašyčiau, kad jei vienus metus darom tą bendruomenės dieną pasaulio lietuvių centre, kitais metais darykim jaunimo centre. Pasidalinkim pareigom, nes viskas turi būti daroma pasaulio lietuvių centre. Labai džiaugiuosi, Diana, puikiai pristatėjai tą idėją. Norėčiau pasakyti, kad kai jinai paminėjo, kad kunigas Antanas Saulaitis buvo tas, kur buvo čia nuo 6 metų iki 14. 7 metais buvo pirma bendruomenės diena, ta idėja. Grasilda Reinyti Petkus labai daug prie to prisidėjo, tai jinai yra lobis mums. Ir nepamirškim, kad bažnyčios, reiškia dalyvavimas, kaip minėjai, palaiminto Jurgio Matulaičio misija būtų tikrai, tikrai svarbu. Reiškia būtų tas bendravimas ir visų organizacijų. Mes tada matysim, kur tuos vaikus užrašyti, kas vyksta. Dar negirdėjau, skautai ir ateitininkai, tai dvi organizacijos irgi, kur turėjo daug savanorystės įnašų į tai. Vaikų būtinai naudos, kas visai galima tikrai informuoti. Tikrai mūsų, darom. Iš tikrųjų gerai, kad turime šitokį pasatą tam išnaudoti. Jeigu neišeitų kas nors laukia, mes visada sugalvosime, kaip tą padaryti kitaip. Ir su didžiausiu malonumu kviečiam jaunimo centrą dalyvauti ir skleisti žodį apie save. Ir tada galime numatyti projektą, kad mes pakaitom, kas mes tą darysim. Su didžiausiu malonumu mūsų tikslas yra sujungti visą bendruomenę plačiąją prasme.
Labadiena, aš Svajūnas Masiulionis, labai dėkoju Lietuvių bendruomeniai, Pasaulio Lietuvių centrui ir galerijai Siela už šią puikią idėją. Ir norėčiau Dienos pristatytą idėją būtent bendruomenės dieną nuo savo prisidėti nuo savo kompanijos Unlimited Care $1000 ir manyčiau, kad ta idėja nebus jinai vienkartinė. Aš manyčiau, kad norėčiau paprašyti ateityje, nebūtinai šiandien, nebijoju, kad ir daugiau prie šitos kilnios ir puikios idėjos prisijungs ir daugiau lietuviško verslo Čikagoje. Puiku, ačiū Svajūnai, labai gerai. Fantastika, ačiū Svajūnai. Idėjos suranda pirklius. Ačiū Diana, ačiū. Dabar aš norėčiau persikelt į mūsų kaimyną, Indianos valstiją. Ir noriu pakviesti Otoną. Koks gražus vardas, ar ne? Otoną Balčiūną, kuris pristatys savo idėją. Ir tai labai susijęs su Lietuva. Ir visi tuo tarpu galvoja savo idėją. Beliefs, fueled by the curiosity of young minds, and shaped by leaders brave enough to explore new ways of thinking and living. People who creatively solve problems and continuously reinvent themselves. We gather from around the world to live and study together. Our community forges friendships that last a lifetime and make the entire world feel like home. This is a place where motivation meets opportunity. Opportunity to live and study among different cultures of Europe, America, Asia, and beyond. Where curious minds learn how to solve problems creatively. Where we learn how to become a professional for a lifetime. A professional who is able to shift and adapt to the ever-changing reality of tomorrow. We are LCC, a North American university in the heart of Europe, full of opportunities and adventure, a place to start. Take a brave step into the world. Join LCC International University. Sveiki visiems, aš noriu padėkoti visų pirma už tą galimybę pakalbėti apie LCC tarptautinį universitetą Lietuvoje. Ir noriu pasveikinti taip pat visus šią gražią progą 70-mečio jubiliejus. Kokia galimybė pažvelgti, kas esam, kokie esam, ką galim daryti geriau ir išlaikyti savo tautiškumą, net ir gyvendami čia. Idėja tokia, kad pakviesti išeivijos lietuvius jaunimą, studentus pakviesti mokytis Lietuvoje. Ir idėjos esmė yra ta, kad tos sąlygos jau egzistuoja, kad studentas, lietuvis, iš lietuvių bendruomenės galėtų važiuoti į Lietuvą ir studijuoti bakalauro magistro studijas. Studijuoti jam įprastoje aplinkoje, įprastoje akademinės programos struktūroje. Tai yra tarptautinis universitetas, nedidelis, Klaipėdoje, nepelno, nesiekintis pelno universitetas, privati iniciatyva, jau 30 metų beje egzistuojanti Lietuvoje, šiuo metu mokosi virš 600 studentų, keli tūkstančiai absolventų yra. Ir anglų kalba būtų studijos, mažos klasės, diskusijų formatas, daug dėstytojų iš Šiaurės Amerikos, 70% studentų iš 27 šalių. Bet svarbiausia, kad tai viskas vyksta Lietuvoje
Ir jeigu mūsų vaikai, mes kartais juos paimam ir parvežam į Lietuvą savaitį, dviem, trim, jie jau prašneka lietuviškai geriau, tai jau pradeda pažinti savo pusbrolius ir pusseseres ir tai natūraliai sustiprina tą ryšį su Lietuva. Aš ne vieną esu matęs lietuvaitį, kuriam Lietuva maždaug tėvų kraštas arba senelių kraštas. Ir viskas, visas gyvenimas, profesinis gyvenimas vystosi čia, klostosi čia. Tačiau tarptautiniam universitete lietuvių studentas galėtų įgyti pripažįstamą bakalauro, magistro išsilavinimą Lietuvoje. Ir grįžęs čia toliau galėtų gyventi, tęsti, pritaikyti savo studijas, perkelti kursus, kreditus į bet kokią kitą mokymosi instituciją. Kitas dalykas, tai ne tik įprastoje Amerikos studentui aplinkoje vykstančios studijos, bet čia yra labai prieinamos studijos. Jūs gal net ir kiek nustepsite, aš pasakysiu, kad kaina metų studijų, tai yra 30 kreditų, yra maždaug 3800 dolerių. Pabandykim pagalvoti, mano dukra, irgi dabar universitete mokslo, pagalvokim, kiek kainuoja mokslas čia. Ir kaip galima už tokį pat akademinę vertę sukurti už mažesnės lėšas. Pragyvenimas 100, 150, puikus campus, kaip sakoma, tas universitetinis miestelis yra bendrabutis, galima ten gyventi nuo 100 iki 150 dolerių, tik tai kainuoja buvimas, gyvenimas, bendrabutis. O gal pas senelį apsigyvenęs, gal pas uočiuką, gal kur nors mieste norės. Galimybės įsitraukti, pagalvokim tik apie galimybę įsitraukti į lietuvišką gyvenimą apie 4 metus. Gali politinę karjerą padaryti, gali sportinę karjerą. Puiki salė, tarp kitko, Žalgiris treniruojasi tarptautinio universiteto sporto salėje. Daug įdomių galimybių keliauti po Europą, susipažinti su kitom kultūrom ir žmonėm, kaip minėjau, 27 šalių studentai yra. Yra trumpesnės programos, jei kas nenori, 4 metam yra pasikeitimų programos iš universiteto, kur dabar studijuoja, sakykim, lietuvaitis ar lietuvaitė, jie gali semestrą studijuoti ten. Yra vasaros studijų programos, 5 ar 4 savaitės, kad pabandyt, kad pasižiūrėt, kad apsižvalgyt, susipažinti geriau su mokykla. Tikrai turėtų stiprėti tokių studentų ryšiai su Lietuva. Parama? Padėkit studentam. Mokykla nepelno organizacija, universitetas nepelno organizacija, visuomet galima paremti. Amerikoje čia yra labdaros fondas, kuris galima paremti pačią mokyklą, bet galima paremti konkretų studentą, apmokėti jo gal kelionės bilietą, gal apgyvendinimą, gal metų ar pusės metų studijų išlaidas, nors jos ir taip jau yra mažesnės. Tokia idėja Amerikos lietuviams. Baigsiu sakydamas, kad supratau, mes jau čia 18 metų gyvenam. Aš po kelių metų, kai mano dukra pradėjo mokytis Amerikos mokyklose, aš supratau, kad grįžti į Lietuvą ir iš naujo įsilieti tą akademinį mokyklos gyvenimą, jeigu tai buvo 10, 11, 12 klasė, yra nepaprastai sunku, nebent buvo galimybė čia, o mes žinom, kad yra lietuvių kitose bendruomenės, kur iš vis lietuviškos mokyklos vos tik tai egzistuoja, tai čia yra privilegija praeiti visą programą, bet ne visur taip yra. Ir grįžti į Lietuvą ir pradėti mokytis, sakykime, Vilniaus universitete, kur tik dalis programų gali būti anglų kalba. Lietuvių kalba būtų nepaprastai sunku. Tarptautinis universitetas siūlo tą galimybę, kad galima mokytis anglų kalba, įprastinis formatas, sesijos kitokios, semestrai trumpesni, tokie kaip čia. Gabalėlis Amerikos Lietuvoje, lietuviams iš Amerikos. Ačiū. Dėl to, ar ten Lietuvos lietuviai studentai studijuoja, tik anglų kalba daro studijas, ar iš viso pasaulio? Iš viso pasaulio, iš 27 šalių. Aha. Lietuvoje yra daug gerų universitetų lietuviams. Taip. Studijuoja ir lietuviai iš Lietuvos,
tik tai jiems šiek tiek gal keista, kad reikia studijuoti, visas studijos vyksta anglų kalba. 25% studentų yra iš Lietuvos. Bet studijos ir pati mokykla yra Šiaurės Amerikos tipo laisvųjų menų koledžas, Liberal Arts College. Viena. Gal ne klausimą turiu, aš iš tikrųjų norėjau papildyti, kadangi Artūrą mes išleidėjom dirbti, mūsų buvusi direktorių išleidėjom dirbti tenai. Ir mes palaikom ryšius ir bendraujam su universitetu kaip centras čia. Norėjau tik pridurti, kad yra programa užsieniečiams mokytis lietuvių kalbos. Taip pat yra intensyvi lietuvių kalbos programa užsieniečiams tenai. Man berods vyksta rugpjūčio mėnesį ir yra su visa kultūrinė programa, ekskursijom ir taip toliau. Tai yra irgi kas turi sutuoktinius ar šeimos narius, kurie visiškai nekalba lietuviškai, tai irgi yra puikiai galimybė sukurta. Tai yra trumpa programa užsienio lietuvių, ar nepamatėme? Ar 6 savaičių, ar kažkas panašaus, bet yra labai intensyvi lietuvių kalbos programa. Puiku. Ar tiesa? Be abejonės, ačiū už papildymą. Gerai, dar kas nors? Sveiki, man tiesiog įdomu, ar yra kažkokių idėjų be liberal arts, ar gali būti kažkokį international business major in the future, ar kažką tai tokio, nes liberal arts, aš pavyzdžiui, esu business major, aš esu CPA, tai man įdomu, ar kažkas... Business administravimo programa yra, Bachelor of Arts in Business yra tokia programa, jin beje pati populiariausia. Aš noriu paklausyti, kiek savo studentų tam mokosi? Virš 600 dabar. Nedidelis universitetas. Nu, kaip Lietuvai tai yra? Normali mokymo įstaiga. Tas pats universitetinis miestelis turi keletą pastatų, tik bendraučiai, jie tik ką pastatyti. Puiki salė, sporto salė. Sakau, treniruojasi profesionalus krepšinio komandos profesionalis. Gera bazė labai. Man atrodo, jaunimui akis žyba, ne taip. Jau vienas jau užsidegęs, jam įdomu. Čia priekyje turėsim medžiagėlės, jeigu... Dar kas nors, ar jums įdomu irgi? Dar, like, master's or doctorate irgi padaryta. Ar irgi, like research-based institution irgi, arba tik tai, like, doctorate? Doctorate nėra programas, yra tik master's programa. Verslo ir teaching English as a second language program. Yra dvi master's programas. Tarp irgi labai affordable. Man atrodo, didžiausias dalykas tai būtų jaunam žmogui patirtis, ar ne? Būti Lietuvoje ir betarpiškai būti toje aplinkoje. Be abejo, nes vienas iš tokių gluminančių dalykų važiuojant į Lietuvą, žmogui, kuris mokėsi čia anglų mokykloje, kalba daugiau angliškai, ne lietuviškai, yra grįžus į Lietuvą įsijungti į tą terpę. Šiuo atveju tai būtų kaip gabalėlis su savim pasiimtos Amerikos, iš kurios jau galima žvalgytis aplinkui ir bendrauti su žmonėm ir susipažinti ir aplankyti prosenelių kapus ir gyvenimtis. Tai jaunimas šitą idėją ne tik patys išsineš turbūt, bet galbūt savo draugam pasakys ir sakys, ei, žiūrėk, ten Klaipėdo yra toks cool stuff. Ir galbūt atostogaudami paieškosite to universiteto realiai, praeisite gatvėm, visur kur ir pamatysite, Klaipėda yra nuostabus miestas. Ir o tie, kurie nesusi, o klaipėdėtis, mūsų dailinkas Dabrukas, klausimą turi Rolandas, gerai? Gal jums reikia dėstytojų? Ar jums reikia dėstytojų? Pavyzdžiui, su menos reitėm. Menų programos kaip tokios nėra, paskiri kursai yra pristatymai, dabar IT daug yra vystomos programos mokymo, bet be abejonės susisiekit su mokykla. Kaip minėjau, čia priekyje yra keletas tokių lankstinukų skraičių, kur tiesiogiai galima bendrauti ir aptarti. Be abejonės, tai būtų puikiai. Žmonės atvykę iš čia, lietuviai, mokantis tenai būtų labai gerai. Rolandas yra čia mokytojas ir jisai labai talentingas mokytojas, taip kad... Puiku, tarp kito, menų aspektas jis turėtų būti stiprinamas toje mokykloje. Va, taip, Rolandai, tavęs laukia ateitis. Pagrindė pas jūs noras pritraukti žmonių, ar ne? Tai nėra toks finansinis labai. Finansinis visada gerai. Bet kaip minėjau, padėti studentui padėti. Būtų puikus dalykas. Padėti arba
sugelionės. Iš tikrųjų, taip, tas asmeniška pagalba, turbūt tie, kurie klausote arba pažįstate kažką, kas pajėgus finansiškai remti. Asmeniškumas, kada jūs paimat vaiką, mes esame per saulutę rėmę vaikučius, tu pradedi remti kažkokį vaiką kas metai ir tu jį tarsi užsiaugini savotiškai, nes ta parama yra labai tokia asmeniška. Tu neatiduodi kažkokį didžiulį fondą, bet tu paimi jauną žmogų ir sakai, aš pafinansuosiu tavo studijas, dalinai, arba tavo gyvenimą, ar kažką tokio. Ir tada tas ryšys su sponsorium ir ar tai vaikų, ar studentų, ar galiausiai suaugusių, ar menininkų, ar bet ką remtų, pasidaro labai, labai specialus. Finansinė parama naujų programų kūrimo, jeigu vat, jūs domitės menų ir visą kitą, tokia iniciatyvai paramos reikia finansinės. Dėstytoje paremti, dėstytoje nelepinami dideliais atlyginimais, ne pelno organizacija, paremti kažką tiksliniai, paremti pačią instituciją, visą tai yra, aišku, labai sveikintina. Mes galėtume pareklamuoti, mes jau dabar per bendruomenę skleidžiam žinę ir kadangi Artūras yra iš čia išvykęs, tai jis kažkaip tai nepamiršta mūsų ir vis atsiunčia žinių. Tai mes pažadam pareklamuoti ir mes turim daug studentų, čia dalis mūsų jaunimo yra kurie dalyvauja išeivijos studentų stažuočių programoje kiekvieną vasarą. Tai vėlgi galbūt ryšiai su universitetu tokiu būdu, bet informacijos klaida tikrai pažadam. Labai gerai. Ir galime kartu skleisti žinią. Ir jeigu kada reikės parodyti, kaip atrodo Lietuvaitė šiandien apada, tai aš mes visada galėsime. Gerai, jūs turite privačią savo reklamos agentę, kurią apsireikėte. Brangiai kainuojantį, bet... Brangiai, kurte bravo tau, ačiū tau. O tai matuokis kėlė, kuri tau labiau tiktų. Nes jos taip stovi tuščios. Pamėgink. Raudonos spalvos nelabai mėgstu, bet... Aha, tai kur jie tiktų? Susėsiu iš kraštelį. Ar patogi? Labai. O gal žalia patogesnė? Pabandykim. Iš tikrųjų, raudonos nebijau. Aha, tai kur patogesnė? Visos geros. Gerai. Dar viena replikutė iš Antano. Labą dieną. Čikagos socialistinės mokyklos vardu ir jaunimo centro vardu kviečiu apsilankyti mūsų mokykloj ir 10-okam duot pristatymą. Kada? Apsikeisim žiniom ir aš jums duosiu direktorės telefono numerį, jūs galėsit susisiekti. Ir aš žinau 10-okai, žinau, mano sūnus jau pradėjo rūpintis, kur mokintis būdamas 10-am skyriui. Čia lietuviškoj mokykloje yra, kaip sakant, captive audience. Labai gerai. Wow. Kviečiam. Ačiū labai, pašnekėsim po. O, mums patinka, kokie susitikimai, jau turite pakvietimą pasiūlyti. Čia mano jaunystė savo. Ačiū. Prisistatyk, Austėja. Labas visiems, aš esu Austėja ir čia Lukas ir tuoj ateis Vilius. Atsiprašome už mūsų aprangą, mes atbėgom iš sporto šventės. Tai šiais metais mes jaunimas apie 9 žmonės kartu susibūrėm ir nuvažiavom į pietų Illinois, tai prie Ledford, apie 5 valandas važiuoti. Ir ten mes suradom apleistas ir suvedintas lietuviškas kapines. Tai tikrai buvo labai nuostabus projektas ir misija, kur aš manau sujungė ir praeitį, ir dabartį, ir ateitį. Nes mes atvažiavom jaunimas sutvarkyti, nes ten tikrai buvo miškas. Ten buvo šiaip miškas, nebe kapinės, ten viskas buvo paaugę ir rožės ir krūmai. Tai mūsų darbas buvo, kad įnešta gal gyvybę ir šviesą šitą šventą vietą. Tai man buvo tikrai labai įspūdinga kelionė. Ir sakyčiau, pirmą dieną, kad atvažiavom, tikrai buvo labai krautu, nes buvo vienas paminklas, kuris buvo nukritęs, ir kada pakėlė, ir buvo parašyta, kas praeis, prašau pasakyti amžinatilsį. Ir kada pagalvoja, kiek metų šitos kapinės nebuvo aplankytos. Čia iš tikrųjų pirmos bangos lietuvių, tai jie apie 20 amžių atvažiavo ir ten dirbo kasyklos. Ir manau, kad mes, aš pati nežinau, kad ten nuvažiavau, kad Illinois yra daug kasyklų ir daug lietuvių ten dirbo. Ir tose kapinėse buvo palaidoti ir vaikučių, ir vaikai, ir suaugusiai žmonės. Tai tikrai buvo įspūdinga kelionė ir misija, kad mes visi kartu prisijungėm ir kartu padirbom. Tai aš manau, galbūt kas net irgi toliau pasvajo įspūdžius. Galbūt kas tavo įspūdžius? Aha. Like
humbling experience, like, pavai, iš šitų, like, apimtas, kaip, like, senesnė, like, kaip sako, like, pirmą bangą buvo, ir kaip, žiūri iš šitą istoriją, like, ir žiūrite, ir jūsų šaknis, like, you get a better understanding about, like, tavo culture, tavo genealogy, ir visi, like, yra labai, like, protingi, like, šitą programą, like, tu galiu eiti į mišką ir dirbti ir, like, subrendrauti su mūsų, like, mažą šeimą ir, like, rediscovering tavo, like, passion, kad labai rūs, like, kur dirbti ir visi, jo, labai, kokie buvo. Ir jūsų pati ta misija, kiek aš žinau, tai yra tokia, kaip pasakyti, kūdikėlis nuo misija Sibiras, ar ne? Kur viena iš jūsiškių, Marija Čivaitė, keliavo prieš porą metų ir paskui grįžo su fantastiniais prisiminimais ir darė paskaitų ciklus per bendruomenės. Ir kadangi jau ta misija Sibiras buvo užsibaigusi, tai gimė jūsų va toks specialus išeivijos lietuvių, kurie grįžtate prie pirmos bangos kapinaičių. Nuostabi idėja. Iš tikrųjų, Man čia vienas šviesiausių dalykų, ką darė jaunimas išėgėjo, iš tikrųjų, man asmeniškai. Jo, čia buvo, like, naujas idėjo ir, kaip sakyt, like, buvo, like, mažas, like, idėjo, like, gal šiandien veiks, gal veiks, ir, like, jau padarė, like, wow, like, kaip success, but I'm, like, turi, like, nuotaka kažkur ant telefono, but, like, jungle buvo, like, beside there, like, you could net, like, 5 feet, or, like, tiek daug, like, medžio, like, cut down. Ir, like, dabar žiūri, like, it's beautiful dabar, like. Tiek tas rezultatas, kuris yra praktiškai matomas taip greitai, tai jis, nu, toks greičiausiai įkvepiantis, ar ne? Idėja tapusi darbo ir jau įvykdyta. Jo, ir tik tai buvom, ką, 3 dienas, 4 dienas į mišką ir, like, kaip rezultato, like, what could happen if we have, like, more resources, like, more people, like someone more, like, possibilities. Gerai, tai dabar apie tai, ko jums reikėtų, nes jūs norėtumėt tęsti šitą gražus dalykus. Gal kažkas dar? Būtų nuostabu turėti tiek finansinę paramą, bet tiek ir, kad žmonės toliau galėtų pasakoti apie šitą projektą, nes čia buvo pirmi metai, kai pradėjom ir mes norėtum toliau gyvuotų, nes iš tikrųjų tokių kapinių yra aplink visą Ameriką, tiek Washington State, Oklahoma, kur dabar mes sužinojom yra ir dar Pennsylvania, tai manau, kad šitas projektas gali tiek daug metų toliau gyvuoti, tai tikrai būtum dėkingi už paramą ir šiaip, kad visi, kad gal mus pakviestų į renginius, galėtum papasakoti, nes reikia tikrai kvietti jaunimą, nes čia yra toks naujas projektas Amerikoje, tai norėtume, kad visi galėtų prisidėti, kiek gali. Galėtų, kuo aš galiu prisidėti? Aš galiu jums suteikti patalpas ir galbūt mes galime padėti jums organizuoti kokią nors fotografijų parodą, padaryti pristatymus po to, kai jūs grįšite ir parodyti apie atliktus darbus pasidžiaugti ir, žinoma, parūpinti auditoriją jaunų žmonių ar suaugusių, kad galėtume platinti savo žinią, gerai? Taip, nuostabu, ačiū. Taip, tik šitas projektas iš tikrųjų pradėjo aš, mano trečią metą aplankė Dainavoje tą studijos savaitgalį ir aš bandau kalbinti ateitininkai, kad man padėtų čia, yra mano trečią projektą. Tai aš jau baigė anglų kasyklos kapinius tvarkymą Washington State kalnuose, antras dar vyksta Oklahoma ir tik tą metą man prašė Girnius, buvusi pirmininkas, kad ateitininkų, kad paruoš jaunus šeimas, panašiai. Nes praleidžiu aš savaitę ten. Tai, kaip jūs kalba apie, žinai, finansą ir viskas, tai kažkas turi važiuoti ir tyrinėti. Be paruošimą negali vykti, kur kiekviena valstija turi savo įstatymas, kapinų įstatymas, apleistus įstatymas. Bet aš gavau leidimą nuo township ir nuo apskritis, tai aš drąsiai į tai tada nerūpinu apie ką Ivanojus parašė. Pavyzdys, negalima apleistus kapinės, jau negalima pjauti medis didesnį lygus 6 suolai, o mes medžius ten. Kadangi aš prižiūriu 3 kapinius ir aš esu elected official ir į Pioneer kapinį, ten Washington valstyje, tai už tą aš žinau, ką aš darau, ką aš galiu daryti, ką aš neturėčiau, kaip pataisyti, kaip klijuoti, kaip toliau. Tik reikia raumenys, žmonės. O jie turi jėgos jaunimas. Labai gerai, kad jie pradėjo tą šaknis, nes
šaknis tai eis tolyn, man atrodo, be manęs, tik šitą projektą buvo kartu su manęs. Yes. Bet saugos, kad mes ten radom apie 50 kapų pavogta iškastos. Ir jau 100 metų ta kapinė buvo renovuotas. Paminklų daug buvo pavogta, vietinis paėmė, nuvalo vardų ir dėjo savo vardų į kitų kapinę. Dar įdomiau, kad aš atėjau du nežinoma lietuvių katalikų bažnyčios. Šventą Kazimieros parapiją ir ten, kur mes dirbom, buvo šventą Kazimiero kapinės. Ir ką mes darom, tai yra tik pradžia. Ten trūksta porą kelionės daugiau. Bet pradžia buvo ir atidaro akis ir dabar šaknis gimė tą, aš manau, kad tęsė su Marija ir visai, kur ten buvo kartu. Kaip jūs pavadinate savo tą misiją? Ne, jūs turite pavadinęs? Šaknis. Misija šaknis? Šaknis. Tik šaknis. Turim rankų ir aišku, už tų rankų yra žmonės. Tai iš tiesų aš galiu pasakyti, kaip susijusi bendruomenė su šiuo projektu. Tai pradžia buvo ta, kad aš žinojau, jog Vilnius daro tuos darbus, tvarko kapines. Likimas suvedė mus, kad aš dirbau archyvose, Vilnius atskrido į Čikagą, atėjo į archyvus ir mes ten daug laiko praleidom kalbėdami. Ir aišku, jis pasakojo ir apie kapines. Jeigu neklystu, prieš metus mes eilinį sykį rašėm paraiškas Lietuvių fondui, aš tą darau ir kartais tie projektai yra tie patys. Ir tuo metu atsirado Marija pas mus, bendruomeniai, jaunimas, kuris gali tą daryti. Ir tie dalykai susivedė labai tiesningai, galima sakyti. Ir misija Sibiras baigėsi, kaip žinom, prasideda misija šaknys. Ir aš tikiu, kad to šaknys tęsis, jos labai giliai iš 19 amžiaus. Taip, ir dabar 21 amžiaus, na gal iki 22 amžiaus netęsim, bet kapinių yra daug. Tai mes turim finansavimą, kaip sakiau, pražiūrėjau paraišką ir mes gavom 3 tūkstančius šaknims šitam projektui. Mes atrodo, kad išsitekom finansuose, daug padėjo tie žmonės, kurių artimieji yra ten palaidoti. Taigi, aš tikiu, kad tas projektas bus tiesinis, tikiu. Tikėkimės. Ir jeigu atsiras, kas nori paremt finansiškai, man atrodo, finansinės paramos šiam projektui tikrai reikėtų ir jeigu jaučiatės, galbūt galima kažkas gali suorganizuoti kokią nors kampaniją ar socialinius tinkluose ar kitur, nes man atrodo, jaunimas kaip taisyklė nėra dar labai turtingas ir jie visada panaudotų tas finansus, svarbu, kad jie turi užsidegimą, jie žino, ką jie nori daryti, tai tikrai turėkite galvoje, kad galbūt ir tai neturi būti daug. Suprantate, tai turi būti minimalūs dalykai, kad jeigu kada nors pamatysite reklamą socialiniuose tinkluose, sakysite, aš irgi duosiu $20, o gal $50 ir tas po kruopelę visada pasijunta, labai pasijunta tokiam dalykam. Ar jūs turite savo, reiškia, sudarę bendrovę, ar tą, jeigu kokie žmonės aukoja pinigus, tai... Ne, šitas projektas man iš kišenė buvo 3 tūkstančių dolerių. Pirma kelonė, antra kelonė. Tai jūs nesudarėt, ne aš skaičiu, kad atostogų pirma, žinai, sakau, žmonės čia bus man atostogų. O kitas klausimas, tai lietuvių bendrovės atstovai, ar jeigu kas nors provokuoja lietuvių bendruomenei pakreiptų į jūsų šaknis, ar jie tada šitos pinigus persiunčia? Taip, su žmogu. Gerai, klausimas labai teisingas ir vietoje. Jeigu norėtų žmonės aukoti organizacijai tam, kad būtų nurašoma nuo mokesčių ir panašiai, kokiai organizacijai galėtų? Kaip Loreta minėjo, rašė projektą. Čia yra iš tikrųjų, gal patiksinkim, yra šaknys projektas, kuris buvo per lietuvių bendruomenę, lietuvių fondų, reiškia, buvo projektas. Jie rašė projektą, rimtą projektą, buvo viskas detaliai. They're under budget. Ir tai tas buvo, o Viliaus yra
reiškia, jisai pats gali pasakyti. Bet čia du, jeigu galima, ir Loreta, jeigu patiksintum daugiau, tik kad žmonės žinotų. Tai kitaip sakant, jeigu bendruomenė, pavyzdžiui, norėtų, jeigu privatus žmonės norėtų padaryti auką bendruomenės vardu, ir tada bendruomenė tiesiog remtų tik šitą projektą, jeigu jūs nurodytume, taip? Taip, be abejonės, jeigu būtų bendruomenė skirta, tai su nuoroda, jog tai yra projektui šaknis, tai tie pinigai ir būtų skirti būtent šitam projektui, nes yra konkretus projektas ir mes rašėm lietuvių fondui, kaip Tarja sakė, kad būtent šaknis. Mm-hmm. Tai bus dėkingi, jeigu paremsit ir aišku, Vilius daug idėjas ir jėgų ir savo finansų, tai mes dabar labai džiaugiamės, kad nors tai galima padėti, palengvinti jam ir visi kartu, tikiu, kad padarysim daugiau. Iš tikrųjų, ponas Vėliau, labai, labai jau mačiau. Kad atostogas paukoti. Kad atostogas ir ne tik. Nes tai, ką duodate jaunimui, ką jiems duodate į rankas, tai yra tokia paslaptinga amžinybės tema. Tai ačiū labai, jūs visi prisimenat šaknis projektas, kurį reikia paremti šitą jaunimą, ar ne? Kiek jūsų buvo beje? Devyni jauni žmonės su vadovu, taip? Fantastika. Ačiū jums labai. Labą dieną, ačiū už progą pristatyti idėjas, ačiū labai už surinkimą šito renginio. Šiandien atstovauju Šiaurės Amerikos ateitininkus, esu tarybos pirmininkas ir paprašyti bendruomenės, kad tikrai paskatinti dalyvauti, iš tikrųjų mes labai apsidžiaugėjom ir norėjom pasidalinti vieną mintimį, kuri yra labai apibrėžta, bet ieškome bendradarbių, stačiai, to mes ieškome. Tai būtų paminėti sekančiais metais Lietuvos Respublikos Seimo paskelbtus Lietuvos katalikų bažnyčios kronikos metus. Nežinau, ar visi žinote, kas tai buvo, bet Seimas paskelbė tuos antruosius, 22 metus kronikos metais. Ir kodėl? Sovietmetyje Lietuvų katalikų bažnyčios kronika rašė apie katalikų persekiojimus Lietuvoje. Ir ne tik Lietuvoje, bet ir kitose sovietinėse respublikose. Tai buvo iš tikrųjų toks labai sunkus laikas, buvo griežta cenzūra, buvo propagandos ir laisvos spaudos draudimo sąlygos. Tuo metu tai nelengva buvo tai daryti iš tikrųjų. Daug tų žmonių, kurie leido kroniką, kalėjo Sibire už tai, taip, pavyzdžiui, Jolės Adunaitė, kunigas Sigitas, dabar vyskupas Tomkevičius, reiškia ir daug kitų, ane? Bet net tomis sąlygomis kronika buvo platinama net 17 metų. Iš tikrųjų, kol jie buvo platino tol, kol jos nebereikėjo, 89 metų jie buvo platino. Ir jai iš tikrųjų pavyko pralaužti geležinę uždangą ir skelbti pasaulyje apie tikrąją padėtį tiek Lietuvoje, tiek Sovietų Sąjungai, ypač kas tai liečia tikėjimo laisvę, bet ne tik tikėjimo laisvę, bet bendrai laisvę. Ir todėl Lietuvių katalikų bažnyčios kronika buvo iš tikrųjų svarbi lietuvių tautai, ir labai svarbi Lietuvos nepriklausomybės atgavimui. Tai kaip tik 22 metais bus minima kronikos 50-metis, tai bus minima ta šventė. Dar noriu paminėti, kodėl tai gal svarbu yra mums užsienyje iš tikrųjų atkreipti dėmesį į tai, kadangi kronika, nors ji buvo ir taikoma lietuviams gyvenantiems Lietuvoje, ji pagrindinai buvo taikoma užsieniui. Ir reiškia, jos tikslas buvo perduoti, reiškia, tikslas leidėjų buvo perduoti, kai išleisdavo numerį, taip pat jį perduoti į vakarus ir tuo būdu skleisti. Čia matote kelias nuotraukas, kur iš tikrųjų kronika yra išversta į lietuvių kalbą. Tai pirmieji kronikos numeriai buvo perduodami per Maskvos disidentus į, kaip tik į Čikagoje leidžiamą dienoraštį draugą, kurį mes visi pažįstame. Ir paskui Lietuvių katalikų religinės šalpos organizacijai. Ir čia irgi toks įdomus momentas, kadangi čia iš tikrųjų yra toks dalykas, kuris, man atrodo, gali sudominti mūsų jaunus žmonės, kad tai daryti, iš tikrųjų, tai buvo daroma labai slapčia. Ir net šitam kambarį yra žmonių, kurie slapčia vežė mikrofilmus, reiškia, pro iš Lietuvos į Ameriką atgabenti, kad žmonės sužinotų, kokia yra situacija Lietuvoje ir Sovietų Sąjungoje dėl tikėjimo laisvės.
Tai čia yra visa tokia istorija, kaip tas viskas bus slapta daroma. Jeigu nuvažiuosite į Lietuvą, galite aplankyti vietas, kur kronika buvo leidžiama pogrindyje. Reiškia, kur jie net žinojo, kada satelitai su vietų perskrenda ir kada jie turite tą ir tą nedaryti, arba tą ir tą nedaryti. Ne? Čia viskas, čia yra ne tik tai svarbi istorija idėjai, bet ir tie praktiškai elementai, kaip tai vyko slapta. Man atrodo, gali sudominti mūsų jaunus žmonės ir svarbu, kad jie tai žinotų. Ir kas svarbu, nuo antrojo kronikos numerio buvo pradėta versti anglų kalbą, ta kronika. Tai čia matote, jau sakiau tos egzempliorius. Ir jie buvo išsiuntinėti į Europą, šioje į Pietų Ameriką, Australiją, buvo visą pasaulį paplito. Kokie mūsų siūlymai, iš tikrųjų, ko mes siekime? Mes iš tikrųjų siekime bendradarbiauti su organizacijomis asmenim, kurie norėtų tinkamai paminėti šią svarbę sukaktį. Yra sudarytas iš tikrųjų kronikos paminėjimo komitetas Lietuvoje. Ir tas komitetas taip pat rūpinasi, kad tai būtų švęsta ir užsienyje. Mes jau turime ryšį su to komitetu. Ir mes norėtume praplėsti ratą, kad čia nebūtų tik tai ateitininkai, bet kad dalyvautų kiek gali bendruomenės mūsų narių. Reiškia, buvo mintis sukurti video žaidimą, gal vardu, pavyzdžiui, kronika ir pogrindinė Lietuva ar kažkas tokio. Ne? Ir kadangi čia yra tie elementai to slaptumo, to kaip tai išvengti, kad nebūtų maraštuotas ir išsiustas į Sibirą visą tai. Stovyklose mūsų yra žaidžiamas žaidimas knygnešiai, ateivių stovyklose. Tie, kurie esat matę, turi laikų ir žinokit tas žaidimas. Tai čia iš tikrųjų panašu, reverse, knygnešiai galima sakyti. Ne? Čia ne knygas leidžiame į Lietuvą, bet išvežame iš Lietuvos, ne tuo metu. Tai čia reikėtų asmenų su istorinėmis žiniomis, kurie galėtų padėti tai sukurti. Ir taip pat, aiškiai, asmenų turinčių ekspertizę video žaidimų kūrime. Ir žinoma, čia labai brangus dalykas, kuriam reikėtų iš tikrųjų labai daug lėšų. Bet, nu, gal kas aš išeitų. O paskui antras siūlymas gal kiek praktiškesnis, gal sukurti kažkokį vaidinimą, spektakliuką, kurį apie kroniką, ne, kuris būtų įdomu jauniems žmonėms kažkaip tai padaryti, kad jie reiškia, jiems ta mintis būtų įdomi. Ir tai būtų galima pristatyti lietuvistinėse mokyklose arba kažkokiose minėjimuose. Bet dabar tų labai konkrečių tų minčių, gal svarbiausia ta mintis būtų, kad surasti partnerius, su kuriais bendradarbiauti šito dalyko, ir tada jau, man atrodo, mintys savaime. Ir jeigu čia norite su mumis susisiekti, tai čia yra būdai, reiškia, mūsų e-mailo adresas šatai Šiaurės Amerikos ateitinių taryba @ateitis.org, arba galite nueiti į mūsų tinklalapį ir ten galėsite paspausti mums atsiųsti žinutę, arba per Facebooką Šiaurės Amerikos ateitinių. Tai va tik tiek, jeigu turite kokių klausimų, mielai atsakysiu. Kokių nors klausimų? Rimti dalykai, ar ne? Tai iš tikrųjų, kai mes šiaip tarp kitko, gal pareklamosiu vieną dalyką, pasinaudosiu progą. Padėkos dienos JAV savaitgalį mes ruošime Šiaurės Amerikos ateitininkų šventę, čia pasaulio lietuvių centre. Šeštadienio vakare kaip tik vyks montažas literatūros ir meno ir muzikos vakaras, kurio tema yra kaip tik lietuvių dalykų bažnyčios kronika. Ir atvirai jums pasakysiu, kai mes diskutavom šitą ruošą šito, net ir aš pats turėjau abejonių, nu, labai rimtas dalykas, kaip čia paskui mes perėsim kažkokį linksmą vakarykštį. Iki kol mūsų vienas tarybos narys Viktoras Nakas, kuris buvo labai įsivėlęs iš darbą, labai teisingai pastebėjo, kad kronika yra pergalės istorija. Kad ją sustojo leisti, kai jos nebereikėjo. Reiškia, ji laimėjo, kronikos idėja laimėjo ir Lietuva tapo nepriklausoma. Tai yra kažkasti. Tai nors čia rimta tema, bet taip pat ir yra labai džiugita. Tiems, kurie nežinote, aš tik pasakysiu, kad ateitininkų organizacija tai yra turbūt labiausiai, nu, išskyrus be Matulaičio misijos, labiausiai religinė lietuviška organizacija, kurių, nu, visi jūsų principai teisingi, bet katalikiškumas vienas iš svarbiausių, ar ne? Reklama dėl parodos, kurie vyks kaip tik Sielos galerijui, tą patį savaitgalį. Tai nepamirškime ir taip. Paroda bus būtent tą savaitgalį. 26 dieną bus atidarymas ir joje dalyvauja dailininkai, kurie iš visos Lietuvos, iš visos Amerikos. Dailininkai iš visos Šiaurės Amerikos taip. Ir gal atsiras ir tokių iš Lietuvos. Galbūt. Bet kviečiame visus, čia tarp kitų neturite būti dailininkai, čia tikrai kviečiame visus. Parodos pavadinimas yra ateikite kurti. Yra čia paimta iš ateitininkų praeitų metų šūkio, kadangi paroda turėjo vykti praeitais metais, bet dėja reikėjo atidėti.
Jeigu nori daugiau informacijos, rasite mūsų tinklalapyje ir visada galite parašyti ir atsiųsime kvietimą tą, kurį mes siunčiame menininkams. Mano vardas Rytė, aš esu iš Lietuvos ambasados Vašingtone, bet turbūt labiau aš esu ateitininkė ir turiu ryšį su kronika tuo, kad aš parašiau savo baigiamąjį bakalauro darbą apie Katalikų bažnyčios kroniką. Ir, tai turbūt man buvo pats toks didžiausias gyvenimo nuotykis, nes aš kalbinau tos leidėjus asmeniškai, aš pas juos važiavau ir su 30 aš esu padariusi interviu ir net kai kurios esame filmavę. Ta medžiaga yra sukurta labai gerai, iššifruota archyve ir filmuoti įrašai yra tai. Aš asmeniškai, man šitas projektas labai svarbus, tai aš esu labai džiaugiuosi, kad jūs šitą iniciatyvą pradėjote ir mes prisijungsim, kaip galėsim. Pasatą ir aš kaip atitinkė, kaip žmogus, kuriam kronika yra toksai yra akademinio susidomėjimo objektas ir to pačiu kažkas, kas ką tikrai reikia švęsti. Turime savo žmogų, ne, jokau. Tarp, čia gal atrodo viskas suplanuota, bet iš tikrųjų mes čia tikrai... Aš žinau, mes čia nesuplanuota. Nežinau, kad tai čia bus. Nuostabu, matot kaip yra, kartais reikia tik tai suvesti dvi pusės arba suveda pats dievas. Tai. Ačiū. Tai ambasada. Aha, dar kas nors? Gerai, ačiū. Ačiū Dariu, visi prisimenat, kad galvose pareigos savaitgalį ir susirinksimės čia į ateitininkų organizuojamus renginius. O dabar kviečiu jaunimą, kurie yra irgi labai skubantis. Aš atsiprašau, laukiančių vyresnių, bet nu turim prastumti jaunimą. Gerai. Rocker Act, jaunieji rokariečiai. Labas, mano vardas yra Lukas, Lukas Berskis, ir čia mes atėjom pristatyti Rotorakto, Čikagos lietuvių Rotorakto klubą. Tai mes čia nesenai prieš kelis mėnesius tik pradėjom kurtis, mes bandom surinkti jaunimo grupę, kuri bandys projektus įvykdyti visokius. Tai mūsų dabar sponsorio klubas yra Čikagos lietuvių Rotary klubas. Čia yra keli nariai ir jie mus paremė ir padeda mums organizuoti visokius projektus. Tai dabar mūsų didžiausias projektas, kurį mes bandome vykdyti, yra inkilėlius statyti ir gauti sponsorius, kurie pasponsoriautų į inkilėlį nupirkti. Mes ant vienos pusės uždėtume mūsų Rotorakto ženklelį logo ir ant kitos pusės ar ant priekio būtų sponsorio pats logo. Bandysime į visokias vietas pakabinti. Čia aplink centrą bandysim, reiks daugiau su direktoriais pakalbėti, kad galėtume mes kabinti ant tų medžių ir kad daugiau čia dėl gamtos. Bandysim, kad daugiau paukščių, kad būtų žalesnis green world, kaip sakai. Mes suradom jo menininką, bet nežinom dar kiek už vieną jis paėms pinigų, tai dabar kaip budžetą tiksliau nežinom, bet jau menininką turim. Jo, ar tie inkilėliai būtų rankos darbos, tai neatrodytų, gal ir atrodytų, bet taip, bet būtų ką nors įdomesnė, lietuviškai, kaip nors galėtume sukurti, bet kaip ir Lukas paštai sakė, mes norim tuos inkilėlius kabinti ar jaunimo centre, pasaulio lietuvių centre, ar lietuvių kapinėse, galime net ir Balzeko muziejuose tiesiog, kur yra lietuvių institucijos ir kad labiau į Rotoraktą tą klubą skleis ir mūsų sponsorį. Bet ne tik tai čia yra tik tai vienas iš mūsų projektų, kur mes dabar planuojame, tai planuojame pavasarį 22 metais tai įvykdyti. Bet planuojame ir visų kitų projektų dabar bendradarbiaujant su Maironio lietuvių institucinė mokykla, kad daryti food drive. Irgi labdaros darbus darom. Tai šitas projektas mūsų, mes bandom padaryti, kad čia būtų kaip mums geriausiai surinkti uždarbį, kad mes galėtume tos pinigus imti ir į kitus projektus dėti. Mes turime projektą vieną, pavyzdžiui, čia yra Le Monte, tas Displains River.
jis yra iš tikrųjų labai užterštas. Mūsų planas yra kažkokį savaitgalį nueiti ir eiti tvarkyti. Ten, pavyzdžiui, reikia maišų, reikia pirštinių, visokių reikia įrangos, kad galėtume mes saugiai eiti ir tvarkyti gamtą. Ir tokius visokius projektus mes bandysime kurti ir patys eisim, dalyvausim. Ir dabar mes kiek turim? Apie 15 narių, kurie yra aktyvus, bet ieškom kuo daugiau jaunimo. Tai kas gali, tikrai prašom, ateikite vieną iš mūsų susirinkimų, pažiūrėkit, pasiklausykit, kaip viskas vyksta. Ir jeigu tikrai norit prisijungti, mes priimsim labai lengvai. Tikrai. Ar dar, kad mes galėtumėme tokių projektų daryti, reikia kambario susitikti, arba čia, arba Čikagoje, kur tik įmanoma. Jeigu jūs kultūringi pakankamai, siela jums duos kambarį. Ačiū. Jaunimo centras jūsų labai laukia. Mes turime vietos, girdėsite, jeigu dar būsite mano pranešime mūsų planus, mes jūsų labai laukime. Šeštaniai, sekmaniai, savaitės bėgyje mes tušti. Taip, turiu pirkėją, pirklę tiesiog. Pirklę. Pirkėją. Tai yra Asta Pašakinskienė ir jos kompanija All The Clients. Ji susižavėjo jūsų projektu. Pati negalėjo dalyvauti šiandien ir ji skiria jūsų projektui $200. Ačiū labai. Prašau, jie sakė, jie turi kiek patalpų ir jie turi patalpas, kaip dabar bus konferencija. Turėsit iš ko rinktis. Taip. Taip pat Čikagos nuotolių klubas, mes galėjams nuspręsim tokie susirinkimus. Čikago nuotolių klubas parems. Jie turėtų kaip jūsų vyresnieji tėveliai ar broliai, žinoma, jie jūs rems. Dar kas nors? Jeigu nieko daugiau, tai aš savo pagalbą galiu pasiūlyti iš meninės pusės. Jeigu jūs ieškosite autorių, kurie galėtų jum tuos inkiliukus sukalti ir žodžiu dekoruoti, arba juos nutapyti ar kažką, tai mes tikrai, tikrai turime virš 60 dailininkų, iš jų atsiras norinčių, kurie jum galės juos nutapyti. O jeigu norėsite, galima daryti ir meno mokykloje, kur turbūt šiemet bus 100 vaikų. Tai galima nuo vaikiškų iki profesionaliausių inkiliukų. Gerai? Mes turime dar dvi idėjas, tai kviečiu Antaną Rašymą iš jaunimo centro. Labą dieną. Aš esu Antanas Rašymas, jaunimo centro tarybos pirmininkas, tik pradėjau antrą kadenciją. Jaunimo centras buvo įsteigtas 1957 metais, buvo pravežtos dalys. Tapo namai visom lietuviškom organizacijom. Skautom, ateitininkam, horom, buvo jų pirmieji namai. Per paskutinius 5-6 metus, kaip sakant, kaip tas Feniksas atgyjom, pradėjom veiklą, aktyvę veiklą. Ir jeigu jau dar nepastebėjot, mes kitą savaitę pradedam pas mus kūrybinius šeštadienius. Tai reiškia, kiekvieną šeštadienį 3 kart per mėnesį bus arba tapybos pamokos, kepimo vedimo pamokos, arba pramoginių šokių pamokos. Pamokos prasidėtų 2 valandą po pietų ir tęstųsi 2 valandas, ne daugiau kaip 3, nes tada per daug laiko užima ir žmonės praranda, kaip sakant, interesą. Kiekviena pamoka kainuotų $35. Dėkojam mūsų sponsoriam, Lugans Brewing, kad parūpina gėrimus visom pamokom. Ir Lithuanian Bakery, Lithuanian Plaza Bakery in Delhi už vaišės, Racine Bake for Me už vaišės ir kunigaikščių užeigai už vaišės. Tapybos pamokas pradeda Ieva Bagdonas, kur čia aš mačiau turi savo parodą išdėstytą. Ir po $35 smagiai praleisit laiką, bus to vietą pabendrauti, susitikti pažįstamų ir nepažįstamų, užmėgs naujas pažintis ir taip toliau.
Tai jau tas planas yra įgyvendintas, tai kviečiame registruotis, paremkit jaunimo centrą, dalyvaudami šeštadieniais po pietų mūsų programoje. Sekanti mūsų idėja, prašė, kad būtų jaunimo centre vasaros metu ateikėm dieninė stovykla, nes pietų Čikagoje pasirodo, kad yra daug jaunų lietuvių kilmės šeimų ir jie nori vaikus savo siūsti į lietuviškas stovyklas, vežė dabar į Lemontą valandą su pusę ir prašė, kad mes pradėtume ką nors. Aš esu kalbėjęs su Asta ir mes bendradarbiaujant bandysim ką nors, kaip nors suklijuoti, kad išeitų mes per Čikagos lietuvinę mokyklą, jų mokytojus, tautodalės mokytojus bandysim įtraukti, kad būtų vaikam ir pamokos, ir užsiėmimai. Netoli viskas į gatvę nuo mūsų yra ta futbolo aikštė, bus galima išeiti ten pasportuoti gaila, kad jaunimas visas išėjo. Mes ieškosim, kaip sakant, vadovų, kur norėtų dirbti su vaikais. Garantuojam, nieko negarantuojam dabar, bet jeigu esate susidomėję ir norėtumėte padėti jaunimo centrui, vasaros metu mes mielai jums duosim valandų, ieškom vadovų, kurie norėtų iš savaitės bėgę nuo pirmadienio iki penktadienio dirbti su vaikais, arba ten meninio atveju, arba sportiško atveju, ar kaip nors panašaus. Būtų ne vien tik lietuviam, būtų pas mus auga meksikiečių kolonija dabar ten didelė ir jie irgi ieško after school programs. Tai būtų ir proga vasaros metu įtraukti kitą taučius į jaunimo centrą, padėti jaunimo centrui įsilaikyti, kur jie yra, kaip sakant, dirbant kartu ne vien tik su lietuviais, bet ir su kitom tautybėm. Trečia mūsų idėja. Liepos 1 mes pateikėm laišką tėvam jėzuitam Lietuvoj, prašant jų nuosavybės viso komplekso. Nes jau 10 metų tėvai jėzuitai vienuolynė nebegyvena, koplyčia nušaujamos mišos. Mes norim įsaugoti tą pastatą. Visa taryba, visi 12 mūsų esam užsispyrę, kad Čikagos lietuvių centras turėtų likti Čikagos lietuvių centre ir lietuviai turėtų Čikagoje turėti pastatą, kurie galėtų juo naudotis, galėtų, kaip sako angliškai, they would have a presence in Chicago. Tėvai jėzuitai atrašė, kad pasikalbėsim pavasarį, kai mes atvažiuosime į Čikagą susitikimai. Tai viskas, kaip sakant, liko ore. Ir vėl, kaip sakant, kai mes tarybą nutarėm, like, just kick the can further down the road. Mes nesustojam, mes judam pirmyn, tie, kurie mus seka ant Facebook, mes judam pirmyn, mes taisom, mes gerinam tą jaunimo centrą, įvedėm naujas šviesas, išdažėm naujas visus apatiniai kalitorių, atnaujinam, kad jis būtų patogesnis, jaukesnis, kaip sakė vienas pasakė užvakar, perkėlėm į 70-ųjų metų į 2020-uosius metus. Prašome, lankykitės, palaikykit mus, dalyvaukite, paremkite mūsų idėjas ir svarbiausia, dalyvaukite. Dirbkime kartu, nes lietuviai gali, mūsų yra tiek daug, kad mes galime ir turėti ir pasaulio lietuvių centrą, ir Čikagos lietuvių centrą. Ačiū uždėmesį. Ačiū Antanai, aš tiesiog jaučiu, kiek daug širdies tu dėdė, iš tikrųjų visi turbūt žino, kad Antanui tapus, sakykime, pagrindiniu žmogum jaunimo centre veikla atsigavo ir iš tikrųjų tavo tas užsidėgymas ir tas noras išlaikyti centrą yra pavyzdinis. Ne tik mano vieno, bet daugiaus mūsų dalykų. Ačiū, bet kiekvienai kariuomeniai reikalingas vadas. Antanai, tai dabar jeigu susumavus visą tą, jums labiausiai kokia pagalba reikalinga? Aš girdėjau, kad jums gal būtų reikalingos mokytojai, meno klasėmis ir aš asmeniškai pažadu, kad mes galime padirbėti su savo mokytojais ir galbūt atsirastų norinčių
pabandyti tas klasės pravesti ir... Šiuo laiku, kaip sakiau, tie kūrybiniai šeštainiai jau reklamuojami, kitą šeštainį pats pirmasis. Kviečiam žmonių registruokitės, galite susimokėti atvažiavę. Aš žinau, kiek daug vilties tu turi, bet turbūt yra tokia nuomonė, kad į jaunimo centrą mažiau žmonių važiuoja, arba jie nesirenka būtent ten dalyvauti. Tai iš tikrųjų mūsų kartos, kurie mes atvykome į Ameriką maždaug prieš 28 metus, 9, tai iš tikrųjų ten mūsų kaip alma mater, štai pirmosios parodos ten, Čiurlionio galerijoje, pirmoji lietuviška mokykla, nes gyveno aplinkui. Ir aš tikrai žinau, kad yra dalis žmonių, kurie gyvena aplinkui ir netgi daug toliau nuo Čikagos, bet vis dėlto renkasi ir jūsų mokyklą, ir puikiausiai atvažiuoja į parodas, ir aš nebejoju, kad atvažiuotų į klases ar užsiėmimus. Dar vienas klausimas būtų toksai, ką mes galėtume kaip lietuviai visi padaryti, kad tas jaunimo centro paskaitas nebūtų prarastas? Arba ką galėtume padaryti, kad jėzuitai priimtų mums palankų sprendimą? Jeigu aš žinočiau, mes gan detaliai tam laiškiai išdėstėm, kad 42 metų pasauliečiai tvarko jaunimo centrą, rūpinamės visų pastatų, rūpinamės visais remontais ir iš, kaip sakant, tėvų jėzuitų jokios paramos nėra. Jie yra savininkai tų namų, mes esam nuomininkai ir iš jų jokios paramos negauna. Paremkim jaunimo centrą, dalyvaukim mūsų renginiuose, nes visos išlaidos krenta ant mūsų pečių. Mes iš tėvų jėzuitų jokios paramos negaunam. Dėkojam Lietuvių fondui, per juos gavome paskolą 150 tūkstančių ir iš Small Business Administration gavom paskolą 65 tūkstančius. Mes esam skoloj. Ačiū, kad turėjom santaupas, mes prasiverčiam iš tų santaupų, mes pragyvenam. Būtų mūsų noras, mūsų idėja yra lietuviai, sugrįžkite pas lietuvius. Mes duodame jums nuolaidą, pas mus saugu, yra policija, kurie pravažiuoja, apsaugoja. Kviečiam. Ja, turbūt daugelis aš girdžiu Antanį. Sugalvosim, ką nors įdomaus ir kartu mes bent jau iš meno srities ką nors bendro padarysime tokio, kad prisimintume, kaip Algimanto Kezio amžinatilsį laikus, juk ten mūsų visų buvo, kaip sakyti, pirmosios patirtis Amerikoje ir kaip galingai ir kaip smagiai mes tada gyvenom jaunimo centre. Pas mus naujai praeitą užvakarą the National Lithuanian American Hall of Fame atidarė savo garbės sieną. Ten yra išdėstyta visų jų tie garbės nuotraukos ir jų trumpi aprašymai. Visi aprašymai yra anglų kalba. Tai geras dalykas tuo, kad meksikonai ir meksikiečiai, kurie lankosi, galės pasiskaityti ir sužinos, kad va, yra lietuvių tauta ir va, kokie šitie yra garsus lietuviai. Ir tam jaunimui, kuris lanko lietuvišką mokyklą tenai, jie galės matyti, va, okay, I can relate to this person. He's Lithuanian, just like me. Gerai. Ačiū labai Antanai ir niekas nepamiršta. Jaunimo centras tai yra mums labai labai svarbus dalykas. Prašom prie mikrofono, jūs susitikite. Raminta Vilkienė. Raminta Vilkienė, esu iš Detroito, originaliai iš Lietuvos. Ir projektą abidvi sugalvojom, ar idėja kilo, nes labai aktyviai dalyvaujam Detroite. Tiesiog turim... Labai arti atsistojom. Dainava šalia pilėnų. Ir aš pati, kad ir augu Sovietų sąjungoje ir sovietiniai Lietuvoj, šeima buvo religinga. Ir važiuodavom į Kalvarijos kalnus, kur buvo draudžiama, bet jau 80-ais metais buvo atlaisvinimas daugiau, gal tų persekiojimų mažiau buvo. Visa ta vaiko ar jauno žmogaus, to religinio gilumo ar tarkim tos maldos, tu nesuvoki dar būdamas vaikas ar paauglys. Bet be galo didžiulį įspūdį paliko visa ta kultūrinė terpė.
ir visos mūgės, kur būdavo, ir mišios, ir žmonės atvažiavę tuos kalnus eiti, tiesiog visa tava kultūrinė savaitė sterbė. Atgavus nepriklausomybę Vilnius turėjo kalvarijas. Vilnių kalvarijų koplyčios yra labai gražiai atrestauruotos. Ir tiesiog gimė tokia mintis, kad mes turim Dainavą ir turim tokią vietą, kad irgi galėtumėm turėti savo kalvarijas ir turėti gal irgi savaitę ar savaitgalį, kur būtų trauka, ne tik religinė trauka, bet ir kultūrinė trauka ir jaunimui, ir tikintiems, ir gal ne tik lietuviams, ir lenkams, ir kitiems katalikams. Ir tarkim stacijų ar koplytėlių statymas, mes turim be galo daug menininkų išeityje, kad paskelbt konkursą, ir kad įjungti į kūrybą koplytėlių ar stacijų čia gyvenančius menininkus, arba kad ir gyvenančius iš Lietuvos. Žinoma, didžiulis projektas, mes nesam papunkčiui išdėlioję, nes mintis gimė šiemet net ne vasarą, kai vežėm vėliavą pavasarį 70-mečio Dainavoj, ir jinai be galo graži, be galo didelė, mes tos koplyčios gali būti išbarstytos per visą Dainavą. Tai taip, turi būti finansai, supranta. Turi ieškoti sponsorių, bet ir finansus galėtumėm gal bendruomenės įtraukti. Kad tai nebūtų tik tik Detroitas sugalvojo. Ne, kad tai būtų mūsų platus, visą Ameriką apimantis projektas, kad arba tarkim net ir parapijos gali sponsoriauti. Tarkim, Filadelfija vieną staciją daro ir turi menininką, kurį nori parodyti. Kita, Los Angeles gal kita. Čia yra idėja neišrutuliuota, bet Yra svajonė neišrutuliuota, bet kiekvienas projektas arba kiekvienas, kas būna įgyvendinta, prasideda nuo svajonės. Ir jeigu norėsim, padarysim. Ne per metus, čia nebūtų metų, čia gal net ir kelių metų projektas, bet galvoju, kad tada Dainava netgi dar didesnis traukos centras. Dabar atvežam jaunimą. O jeigu padarom religinę savaitę ir jeigu pasikviečiam kunigų iš Lietuvos ar paskaitininkų, iš tikrųjų tokia dvasinė savaitė, bet įtraukiant ir visas apylinkes, kas čia gyvenam, ir įtraukiant ne tik religiją, bet ir menus, pristatant per religiją menus arba per meną perteikiant religiją. Tai tik tiek. Ir dabar aš viską klausydama pagalvojau, kad štai pat, pavyzdžiui, ir koks nors važiavimas lietuvių bendruomenės pilnai galėtų vykti Dainavoje, kur visi atsipalaidavę, gali ir savo posėdžius padaryti, bet kartu ir visokiausius kultūrinius renginius. Taip. Tai būtų unikaliai. Ir Dainava turtas mūsų, iš tikrųjų jinai ir yra iš mūsų visų, ne mūsų, mano gal tėveliai, seneliai neprisidėjo prie išlaikymo, aš dabar kažkiek prisidedu, kiek galiu, ar vaikus į stovyklą veždama, bet mes iš tikrųjų tokią unikalią vietą ir nežinau, aš tas kalvarijo ir iš vis lietuviška kultūra, dar Žemaitė per laidotuvės kalnus gieda, kitos aukštaičiai su valkiečiai jūs tik rožančių kalba, tuomet žemaičiai 3 valandas gieda kalnus. Bet tai yra mūsų lietuviškos kultūros dalis, palikimas, šaknis. Va dabar kyla idėja, kai kalbam, pasakiau, giedam kalnus. Mes turim chorų kai kuriuose bažnyčiose, kodėl negali vienas choras gieda kalnus, kitas ar ten punktą kalnų, kita. Tikrai tą viziją matau tokia daug platesnė.
Bet reikia žmonių ir kitų dar galvų, kad padėtų įgyvendinti. Tai jūsų idėjai įgyvendinti tada, ko reikėtų? Pirmiausia, kokio nors komitečių po tokio unikalaus su atveru. Tokių crazy kaip aš. Tokių, kurie labai minėtų tą Lietuvos archainę. Reikėtų žinoma Dainavos atstovų. Mes sakom, o Dainavoj darom, gal Dainava nesutiks, sakys, mes visai nenorim nieko įsileisti. Reikėtų žinoma kunigijos atstovų. Reikėtų menininkų atstovų, kas išmano sakralinį meną ar lietuvių liaudės meną. Tiesiog pačiai pradžiai gal, kaip Asta mini, komiteto, kuriam ši idėja patiko ir kuris atrastų laiko ir jėgų ją išrutuliuoti daugiau ir gal pradėti žingsnius. Research padaryti, kas įmanoma, pasiekti, kas neįmanoma. Taip. Labai gera mintis. Pati idėja yra tikrai puiki, tikrai iš mano čia visų buvusių, šiandien turbūt čia mano favoritinė asmeniškai, bet čia yra didžiulis planas. Čia yra didžiulis masinis planas. Tai tada, kuo mes galime padėti tau dabar, kaip tau atrodo? Tai galvoju, jeigu patinka, jeigu pritartumėt, jeigu jaučiat artimumą, neužmigdykim, o galvokim. Tai mes neturim šiandien išspręsti. Jeigu ta idėja patinka, galvokim, kaip ją neužmigdyti, kaip ją galėtum. Neužmigdyti šiandien. Tikrai, čia dar daug visokių atvirų galimybių, bet neužmigdykim. Ir labai dėkinga tau, kad tu ateini su unikalia mintim, su gilia mintim. Ir pristatai, man atrodo, bus išgirsta. Ir dar norėjau paminėti vieną moterį, Daną Cipkienę, kuri, suprantu, yra iš rytinės pakrantės, siūlo statyti tokias kaip lietuviškas sodybas kiekvienoje iš valstijų, kur yra lietuviška bendruomenė. Tos sodybos galėtų tarnauti turbūt kaip centrai, jinai tiksliai nenurodo, arba būti kaip pensininkų namais. Tai tos sodybos būtų įvairios ir, man atrodo, galimėtų tokia tradicija, sakykime, gal mes nepadarysime Rumšiškių aplinkui įvairiose Amerikos valstijose, bet man atrodo, tai būtų labai unikalu, jeigu tas pavyktų. Ar ne? Tai turėkime šitą mintį. Taip pat noriu paminėti Ingridą Lomburg, kuri atstovauja mokyklos Saulėtas krantas Floridoje turbūt. Ji nenurodė savo idėjos ir parodė norą, kaip labai ypatingai jinai norėtų prisidėti prie tokių renginių, kurie galbūt nuo, kaip sakau, nuo pirmo plyno toliau eis kiti ir bus daug tokie labiau aktyviai dalyvaujami renginiai. Tai Florida nori bendradarbiauti su visais, su bet kuo, bet kaip. Tai gera mintis. Pabaigai norėčiau pasakyti, kad jeigu tie, kurie šiandien dalyvavote, išeisite su nors kiek suaktyvintų savo protų ir būtinai suaktyvintą širdimi. Kaip jūs matėte, visos idėjos, visi daromi darbai, išlaikomos organizacijos yra vertos dėmesio ir jos yra reikalingos. Jeigu jos nebūtų reikalingos, niekas neįtų, niekas nedalyvautų. Mes visi turime unikalią galimybę tą lietuvišką kėdutę išeivijoje savo prisimatuoti. Bet yra tik vienas kelias ją prisimatuoti. Joje ir pasėdėti. Ir ne tik pasėdėti, bet komfortą pajusti. O tai atliekama tik per savo darbus. Nes pažiūrėjus, įspūdžio nėra. Išgirdus, irgi ne kažką. Reikia tiesiog nebijoti, eiti į organizaciją, surasti savo talentą, surasti savo sugebėjimus. Ką jūs bedarytumėt? Šoktumėt, dainuotumėt, sportuotumėt, pieštumėt, organizuotumėt, būtumėt. Kiekvienas iš jūsų turi savo viduje daug potencialo. Ir tas potencialas turi išdrįsti, išlysti, iškilti ir tada į tą lietuvišką kėdutę ir pažiūrėkit, ar ten patogu, ar ten malonu. Tikslas buvo toks, kad
toks renginys įvyktų, kad jisai skelbtų žinę ir galbūt kažką užkabintų. Loreta mane pakviesdama paprašė, kad pakutenčiau, žodžiu, padus tom visom žmonėm arba jų ambicijom ar talentam. Ir tada pažiūrėkime, ką mes visi bendrai galime padaryti. Tai jeigu pakutenti nors šiek tiek pavyko, tai aš sakau, aleliuja, ir sakykim, kad tai gerai. Pabaigai tik noriu pasakyti, kad ne tik jūs salėje žiūrovai, bet ir televizijos žiūrovai, kurie matysite šitą laidą, girdėsite šitas idėjas. Ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad jungėtės į lietuvybės šeimą ir mes visi generuodami idėjų katilą jį užvirinsim iki karštumo. Tikėkite ir pasitikėkite, ačiū visiems ir einam gerti kavos ir valgyti sausainių.